Nu ką, Anglija. Angliškas oras, angliška atmosfera, angliška muzikėlė groja. Ir šiandien jo, ne pats geriausias sorelis. Sveiki visi, tikiuosi pas jūs lietuvėlė ten šilo gera, gerėjo orelis. Pas mane jisai, negaliu sakyti, kad blogė ar gerėjais, nuo nuotaikos. 2 dienas 20, 3 dienas 6, žodžiu, tai va. Tai šiandien tikslas pasiekti Albatrosų centrą, toks ir tikslas, 31 km, arti. Nu ir ten pasižvalgyti, pasižiūrėti kas gero ir tada toliau judėti. Jau iš Dunenino, judėti toliau pirmuoju keliu, Viljamas jau turbūt jame. Ir jo, tikėti saulutės kažkada. Larnach Castle. Jo, ją važiuosim vėliau, grįžinėjant iš Albatros. Dar nepasidomėjau apie ją, bet rašė, kad ne tokia išlankyti nuo vietų. Larnacho pilis. Kadangi jau čia esu, tai reikia užvažiuot. Čia bus ant kalno biškis sukilimo. Tai pagalvojau, gal rytą pradedu su ramiu minimu savo. Apšylu. Tada jau kalniuką. O, gal sulūtį išlys. Lietus jau nurimo. Nebepurškė. Gal ir saulė pasirodys. Būtų fainai. Gaisro pavojus, aukštas, didelis. Nu ir čia jau žvilgsnis į atvirą vandenyną. Tuoj, privažiuosiu Albatroso centrą. Jis čia pačiam iškišuliukį. Ai, va ten tiesa. Man atrodo. Centriukas. Drone users information. Neleidžia 1 km spindulių skraidyti aplinkui švyturį. Bauda for individuals apie 1200-1300 eurų. Nu, aš vis tiek neskrisiu, hebra, neišprotėkit. Toks oras, vėjas dar, ką aš čia pamatysiu. Yra vietų, kur verta surizikuoti ir praskris dronų. Ir vietų, kur visiškai neverta. Arba verta, bet nėra sąlygų. Taip kaip šiandien. Thank you.
apsižiūrėjau, apsivuošiu, kas čia vyksta, kas, kokie turai, tai yra dviejų tipų turai. Vienas paprastesnis, kitas biškai geresnis, įdomesnis. Tai pasiėmiau tą aną, kiek jis kainavo, gal 35 eurai ir trukmė valandą laiko. Tai dabar už gerų 20 minučių mus pasims ir praves visą turą. Tai bus įdomu, nes įdomus paukščiai, be galo dideli, tai jeigu matėt mastelį, štai va toksai. Nemažai, ne? Nemažai paukščiai. Man atrodo, turbūt man ir jų pavyko pamatyti Atlantę. Dar gal arčiau pakrančių. Nes jie yra tokie ilgų distancijų. Paukštukai. Na, pagal tai, kaip čia rašo, yra trys tie. Tokie Royal, Wandering ir Amsterdam. Albatros rūšis, o čia tokie jau porūšiai. Tai toks įdomesnis buvo momentas, kai rado vieną iš albatrosų vaiką negyvą, tai prapjavę skrandį, rado štai va tokį turinį. Nes motinai atrodo, kad tai yra maistas, neša ir maitina vaiką, iki kol jis miršta, nes nebėra vietos normaliam maistui. Tai kamštukai, visokie akmenukai, plastikai, šakutės, net ratukas, net žiptuvėlis. Čia viskas buvo rasta vieno vaiko paukščio skrandį vidui. Ir čia pažymėta srovės, vėjai, ramiame vandenyne ir tie taškeliai yra šiukšlių koncentracijos. Ir čia yra 6 kartus daugiau šiukšlių negu kitose vietose. Ir kai tėvai ieško, skrenda vaikams maitintis, jie pagrindė maitinasi kalmarais ir aštonkojais. Bet jiems va tokie dalykai irgi atrodo kaip valgomas. Jie paėma ir atskridina vaikui. You there. Why on earth do we have jail cells? Are the albatrosses that naughty that we have to lock them up from time to time? No, of course not. We did have the fortification here at one point. We did have soldiers stationed here, and they were stationed here in the beginning to, in case New Zealand was under threat, as there was a potential risk that Russia was going to attack New Zealand. So, what happened? Who attacked? When? Where? What? How? Well, luckily, we're really safe here in little old New Zealand. No one decided to attack us. We're really safe. So the only ones who'd spend a night in these jail cells here were soldiers stationed here. Bit naughty, maybe got a bit too drunk, had to spend a night in there, didn't eat their vegetables, something terrible like that. Čia jų štabas visas, parodė, kaip kas atrodo. Pirmos dienos, po 3 dienų ir po mėnesio. Ir čia nais, man atrodo, po 2 mėnesių, kaip atrodo albatrosai. Nu buvo, apėjom biškį teritoriją, apžiūrėjom, papasakom apie albatrosus. Tai jo, šiaip užauga jie iki 90 kg.
Aš galvoju, kad Royal yra didžiausia, bet visgi Wandering Albatros yra didžiausias, sparnai iki 3 metrų ilgio. Ir įdomus faktas tai, kad kai jau vaikas sulaukia 2 mėnesių, jį reikia jau tiek maitinti, kad tiek mama, tiek tėvas skrenda maitinti ir tik tais grįžta kas 3 dienas pas vaiką pamaitinti, o visą tą laiką renka maistą, maitinasi. Tai žodžiu, o po 8 mėnesių jau gaunasi, kad pilnai vaikas sauga ir tada jau kyla į savo didžiąją kelionę ir skrenda link Čilės, iki Čilės skrenda, kas yra apie 10 tūkstančių kilometrų, bet jie per dieną gali nuskrist tarp 500 ir 1000 kilometrų. Tai jiems iki Čilės nuskrist, kaip sakė, vidutiniškai apie 12 dienų kosmosas. Ir gali išvystyti greitį iki 110 km per valandą. Kadangi jie sparnais daug nemojuoja, jie labai ilgi, kaip ir šitą maketę matot. Sparnai su visu kūnu 3 metrai, tai sparnai žiauri ilgi, jis neplasnoja, bet sklando ir į vandenį neneria. O su savo kojom, kurios pakankamai plokščios, pagrebia maistą nuo viršaus. Ir gali užuosti žuvį iki 20 km atstumų. Ir kas esmės su tuo yra plastiku. Sako, kai tas plastikas paviršyje plaukėja, jisai su laiku apeina visokiam gleivėm, kurios kvepia kaip žuvis. Ir albatrosas galvoja, kad čia žuvis, nes turi kvapą, jau viskas apaugė, jisai griebė jį ir juo maitina savo vaiką. Tai va šitas vaikas nugaišo tik tais po 10 dienų. Ir kai prapjovė jį ir va tada rado va tokius dalykus. Ir tie patys vaikai, ką mes tenais matėm, 2 vaikai tenais matėsi, laukianti savo tėvų maitinimo, tai sako ta gidė, nu šitie vaikai savo skrandį, jie irgi turi nemažai plastiko. Bet sako, nieko negalim padaryti. Jo, tai sako, liūdna. Kadangi čia geras vėjas, kas leidžia albatrosams klesti ir aplinkui daug maisto vandenyje, tai jie čia gerai įsikūrė. Tik tais įdomus faktas tai, kad čianais, kai atkeliavo maoriai, pirmieji žmonės, čia visur buvo tas toks jau gudus vietinis miškas. Senovinis miškas. Albatrosam miškas nėra tinkama vieta perėti ir daugintis. Todėl visą tą laiką čia iš tiesų net nebuvo ne vieno albatroso. Paskui maoriai pamatė, kad šitas iškišulys toksai pakankamai strateginis. Ir nuo jo matosi daug visomis kryptimis. Yra geras matomumas. Ir čia gali būti tokia kaip ir gynybinė bazė. Ir jie pastatė kaimelį, iškirto tą visą mišką, maoriai, dar europiečių nebuvo. Ir jau tada, kai europiečiai atkeliavo, pirmasis užfiksuotas albatrosas nusileidęs ant žemės 1919. Bet dar prireikė kelių dešimtmečių, kol išpirėjo vaiką, kol jau įsitvirtino. Aš klausiau jų, kodėl, kai lieka paskutinę savaitę iki jau išsiritimo, jie paima tą netikrą savo kiaušinį ir apkeičia su tikru. Netikrą duoda albatrosam tėvam, kad toliau laikytų ir nenuskristų jie, nepabėgtų. O tikrai kiaušinį jie deda inkubatorių ir tada jau per savaitę laiko jau žmonės išpiri tą vaiką. Tiesiog dėl saugaus paukščio išsivystymų ir panašiai. Paskui vėl atiduoda paukščiui tą jauniklį. Tai va tokia čia dalykai būna. Ir kadangi aš pirkau tokį jau advanced turą, papildomą, kuriame aš jau paskui finale vienas buvau. Tai va gidė nuvedė į tą
bateriją. In which year they did that? This one here, 1986. 86. 1986. 1986, yeah. But the one we'll be going to is 1886. Okay. It's 100 years before. Okay. Lighthouse done working, right? No, it does work. Work? Yeah, we just can't go there. Oh, okay. Ir sakau, kam čionais nebuvo skirta, nes kaip ir kažkokių čia konfliktų nebuvo, bet sakė, kad čia 800 metų pabaigoj buvo, nu, tarsi, buvo įtampa tarp Rusijos ir Anglijos. Ir zelandiečiai bijojo, kad čia Rusija gali atplaukti ir įsiveržti. Now, originally there was also no roof here. No roof? No roof. So it was basically like a trench. Yeah. Later on they put in the concrete on top. Because at the time there were no planes, there was no worry about plane coming in and bombing. There was no planes. Yeah, no. It was all by ship. So this here is to show you a little bit how the gun actually works. Todėl buvo štai tokios baterijos su nematomu ginklu padarytos keliose vietose Zelandijos. Čia Armstrongo buvo išradimas. Ir tas ginklas, kadangi pasiteisino tuom, nes dar tais laikais nebuvo lėktuvų, tai niekas iš viršaus negalėjo matyti, kas ir iš kur šaudo. Put in a shell. In the back, put in 2 bags of gunpowder, close it up, and all the ship would see that they were targeting would see, bang. That's all. They wouldn't know where to fire back. Yeah. So it was good. But also other countries was using this gun. Yeah. So this gun is actually from England. From England. Yeah. How many men you need for manage this one? 9 people. 9 people? 18 tons. So during that time this hatch also was, or you just build it after? So this is original. Yeah. Yeah. This one. This middle bit is not. Okay. That's just to protect the gun. Yeah. Tai buvo pirmasis pasaulio ginklas, kuris mechaniškai ir slėgio pagalba gali iškilti, iššauti, grįžti į savo vietą po žemę ir pašautas laivas net nematys, iš kur tai įvyko. Tai va čia ir buvo toksai pirmasis išradimas, bet jo taip niekad ir neprireikė. Jisai buvo testuojamas, paskutinis testavimas buvo lygiai prieš 50 metų. Bet ir sakė, net ir tais laikais, ten 1800, ten 85-6, net ir tais laikais jau buvo toks dalykas kaip dezinformacija. Kad rusai paskelbė gandą, kad atplaukė laivas į Auklandą ar Wellingtoną pavogti viso aukso ir pavogti prime ministrą. Ir va dėl to buvo toksai sąmyšis, bet iš tiesų nieko neįvyko. Tik tais po kelių metų atplaukė iš tiesų rusų laivas į Zelandijos vandenis, bet jisai buvo prekybinis. Ir gavosi taip, kad tas laivas susitiko su zelandiečių laivu ir jie tiesiog sako, o gal galima apžiūrėti vienas kito laivo, įeiti į užliptą denio, pažiūrėti triumus ir panašiai. Tai kai zelandiečiai apžiūrėjo rusų laivą tą priekybinį, jie suprato, kad tam priekybiniam laive daugiau ginklų ir parako yra, negu visoje Zelandijoje.
Tai tada ir buvo toksai irgi truputį išgasti zelandiečiams. Ir va, tai va buvo tokie gynybiniai dalykai padaryti, bet kaip ir kažkokio tokio tikro kontakto niekad ir nebuvo. Nu va, ta proga ir saulutė biškį išlindo. Bet jo, čia tam turė truputį užtrukau. Tai 5 valandos. O dar iki pilies atvažiuoti, kuri užsidarys už 10 minučių. Nu, tik tais iš lauko pažiūrėsi tą pilį. Ir bus diena užbaigta. Jo, greitai šiandien. Matot, ten tolumoje žypsi, baltai, va, žypsi. Tai ten tas švyturys ir ta baterija, kur buvo. Čia viską apmyniau. Ir panašu, kad šiandien iki pilies sunkiai. Aš jau netoli, bet ilgas kalnas buvo net 17% paskui 15. Jo. Temperatūra 7,5 ir krenta toliau. Reikės kažkur bazuotis. Kažkaip pagalvota, pilis visai spūdingai atrodo. Bent viduje iš nuotraukų, tai gal reikėtų kažkur netoli apsistoti ir to ryte nuliekti pilį. Čia toks visiškai vietinis keliukas, tai beveik be mašinų. Privažiavau gyvenvietę Pukė Hikė. Kažkoks namukas. Daugiau nieko nematau. Pagal Google Maps'us turėčiau istorinę bažnyčią privažiuoti kažkokį. Pukė Hikė Community Church. 1868. O, visai pasipuošė. Du kilometrai iki pilies, matau. Kiek sukilimų. Nedaug, 2,8 metrai. Važiavau bažnytėlį iš kitos pusės. Ir atsivėrė visas miestas. Dunedinas. Geras. Gerai atrodo. Nu, rytoj vis tiek važiuosiu pro jį. Grįžinėjant. Prasuksiu aš dar pro tą miestą. Žvaigždės lendam. Nu, blemo, niekur neradau. Visur aptverta, tai viešbučiai, tai laukai, tai viskas privatu. Ai, galvo Vilnio, metu viską per tvorą į tušę lauką su tokia panorama. Bum! Visas miestas atsiveria. Savramiai išmiegosiu, net kelio. Ploto sočiai. Kakučių nelabai matau. Jo, šiaip nelabai. Vienas kitas yra. Gal senai jau čia ganėsi kažkas. Ir viskas. Buvo čia sukilimo šiandien visai. Čia realiai per kokią 20-30 km. Tai taip, nekukliai.
toks vaizdas iš palapinės. Visai neblogai. Dunedinas. Penki laipsniai. Krenta. Nu ką, gegužės pirmo baigėsi. Ir Forum Cinemas pasakė, kad gegužės trečią bus paskutinis rodymas mano filmo Irklais per Atlantą ir viskas. Kas tada atsakė, tik tai jis norės, tai jau reikės užsakinėti privačius seansus. Nu, kaip būna ten mokyklos, įmonės ir panašiai. O jau vieši tokie rodymai, tai gegužės trečią Irklais per Atlantą filmas pasibaigė. Jo. Iškirasuoja. Nu ir tada derinsim online filmo peržiūrą, kad kas nematė, kas nori pasižiūrėti, kad galėtų žmonės nusipirkti online pasižiūrėti. Bet manau, kad tai įvyks šį mėnesį. Kada bus galima jau online filmą nusipirkti. Kaip ir tokios žinios, garas eina. Numiegoti. Ilsėtis. Ir susitiksime rytoj. Ačiū, kad buvot. Tikiuosi. Patiko vaizdai iš ir pasakojimai iš Albatroso centro. Šiaip buvo įdomu.